rezultatas rodo, kad situacija tikrai buvo nekokia šiandieną ir žaidėjai atsipalaidavę ir pirmas kelinys pralošta buvo 21 taškų, tai mes žaidėm kaip, nu, kaip šaškėms, atsipalaidavę, be jokios emocijos ir iš tikrųjų nu, negali tenkinti toks rezultatas, bet yra kaip yra šiandieną, nu, kūno žaidėjams matyti kažkokias tai blogas dienos arba jam neusiveda emocija ir tai nepavyko šiandieną žaidimas. Beveik nei vienam žaidėjui, nes prametė daug netenktų metimų, laisvų metimų, tai išlošti sunku yra. Priešininkui sekėsi labai gerai, bet sekėsi gerai, kaip jiems leidė gerai žaisti. Tai jiems nesigynėm, leidom laisvus metimus mesti ir jie tai padarė. Puikiai padarė. Sveikinam jų pergalę, bet atkrintamosiuose mes pasistengsim, dar parodysim savo charakterį. Varžybas pradėjome labai gerai, sustojame aikštės gynybą, mums pasiteisino aikštės gynybą, mūsų buvo nedaug, pirmą kelinį laimėjom 31 taškų, mėčių jie prastai gynėsi, o mes gerai, nes taip pirmą kelinį pradėti minus 31 mažoms gal turėtų būti sunku. Paskui mes kiek pavargome, mūsų buvo žymiai mažiau, viškai aptirbė rezultatą, bet mes išlaikėme savo persvarą ir laimėjom varžybas.